Taigi, sveiki, draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoja be abejo. Šiandien laida kiek keista man, nes aš iš archyvų ištraukiau temą, kurią aš padėjau, galvoju, kad ji niekam neįdomi ir viskas visiems žino. Kaukių balius tęsiasi. Ir kuo toliau, tuo padėtis su jomis tampa vis marazmatiškesnė. Tema, ar apskritai medicinės kaukės apsaugo, aš nekalbu apie šalikėlius, aš nekalbu apie nosinaitės, yra pakankamai rimta ir pasistengsiu bent jau apžvelgti du įdomius šaltinius. Bet prieš tai tragikomedija. Tas dalykas, kuris mane galutinai paskatino, vis dėlto apie tai prabėgo. Štai Aurelijos Verygos kovo antros dienos spaudos konferencija. Išsakyta pozicija dėl kaukių. Žodis nežvirbės ir vėliau paaiškinsiu, iš kur kylo jo šitas teiginys. Kaukės, kurios be to, kad nieko nesprendžia, jos šiaip nerekomenduojame naudoti, nes jos neapsaugo, aš galiu dar sykį tą pakartoti. Bet maža to, kad neapsaugo, jos dabar parduodama kelis kartus už didesnę kainą, tai tikrai pasiaiškinsim su teisininkais, ar to negalima vertinti kaip kažkokią piktnaudžiavimo situaciją. Nes... Tiesa, šis Verygos pasisakymas nebūtų toks įdomus, jei jo munduro, kai viskas tai išplyto, trumpas vaizdo įrašas, nepultų ginti vrėmę, 15 minučių atsiprašau. Ir sugebėjau tai padaryti stiliumi pagal seną posakį. Tai buvau ne aš, bet to aš buvau girtas. Nu, toksai pasiteisinimas, kaip žinot, egzistuoja. Tai vat panašių stiliumi. Pagal juos Verygos pasisakymas ištrauktas iš konteksto. Ir jis kalbėjo apie kaukės pirktas internetu. Aš suprantu, kad jūs po ranka neturite spaudos konferencijos įrašo. Aš turiu, todėl žiūrim visą epizodą. Bet gal tų, kurie bando pasipelnyti iš situacijos didindami kainas, bet dezinfekcijos skysčio pavadės, ar čia kažką padaryti? Taip, iš tikrųjų, aiškinsime su teisėsaugos institucijom, gal dezinfekcinio skysčio, nežinau, ar ten labai uždidina kainas, nes jo tiesiog praktiškai neliko rinkui, nėra kam tas kainas didinti, bet yra kitų tikrai tokių gėdingų, sakyčiau, apraiškų, kai pardavinėjamos kaukės, kurios be to, kad nieko nesprendžia, jos šiaip nerekomenduojame naudoti, nes jos neapsaugo, aš galiu dar sykį tą pakartoti, bet maža to, kad neapsaugo, jos dabar parduodama kelis kartus už didesnę kainą, tai tikrai pasiaiškinsim su teisininkais, ar to negalima vertinti kaip kažkokią piktnaudžiavimo situaciją, nes realiai pagrindo tokiai kainai tu nėra jokio. Ir plus, kad tai yra nereikalinga, net ir prekia tokia situacija. Tuo šiuo atveju, gal žinote, kada moteris Kaip matote, atsakymas visiškai aiškus. Ir nesusijęs su kokiom importiniam kaukiam, neimportiniam. Aurelijus Veryga kovo antrą dieną įgarsino oficialią Pasaulio sveikatos organizacijos poziciją. Taip pat tuo pačiu jisai įgarsino rekomendacijas, kurios, nu, tarkim, pastovė yra platinamos, tarp kitko, ne tik jų, o ir užkrečiamų ligų ir AIDS centro prieš kiekvieną gripo epidemiją. Aišku, dirbant, aš kalbu jau dabar apie 15 minučių, dirbant fronto priešakiniai linijai kovoje su informaciniais priešais, buvo galima pervargti ir išgirsti tai, ko nebuvo pasakyta. Arba neišgirsti tai, kas buvo pasakyta. Tačiau autorius, demaskuotojas, matyt, jautė, kad nu, kas nors visiems gali tą konferenciją susirast ir pamatyti, kaip buvo iš tikrųjų. Todėl jo viens iš sustiprino savo argumentą tuom, kad tai buvo spaudos konferencija kovo antrą dieną, o rekomendacijos lietuviškos ir karantinas buvo paskelbti dviem savaitėm po to. Man tiesa klausimas yra. Kas tuomet pasikeitė, kai buvo Lietuvoje paskelbtas karantinas? Virusas sustambėjo, kad dabar po kaukę nepralenda.
kaukės ten tos efektyvesnės pasidarė. Kaip keičia karantino paskelbimas Lietuvoje viruso perdavimo mechaniką? Nugi nekeičia. Ne, tiesa, istorija žino. Toks didis Korėjos vadas Kim Ir-senas, jeigu aišku tikėt Korėjos šaltiniais, Šiaurės Korėjais, kai jis prabildavo, nutildavo net paukščiai miškuose, kad nekliudyt Kim Ir-senui kalbėt. Nuo Lietuvai matomai pažengta dar toliau ir sprendimu paskelb karantiną keičiasi net ir matyt viruso elgseną. Tęskime toliau, nes propagandos perlai šiaip, aišku, tema įdomi, bet nekonstruktyvi, yra įdomesnių dalykų. Tai vat iš kur Verygos teiginys per konferenciją kylo? Aišku, jis galėjo pasakyti, buvo galima pasakyti, kad tai yra PSO rekomendacija ir viso gero. Tačiau PSO nesėdi išminčiai arba fantazuotojai greičiau, kurie nei iš jo, nei iš to sugalvojo, atpaimkime, ką nors parekomenduokime, ne? Jie irgi vadovaujasi duomenimis. Iš tikrųjų, nuo 40-ųjų metų tų kaukių tyrimų, medicininių kaukių, aš turiu minį medicinės kaukės, o ne, sakykime, nenusinaitės, tam, nežinau, šalikėlį. Tyrimų buvo, nu, ne vienas atliktas, bet tuomet rimčiau pradėta domėtis, kai atsirado kaukėm alternatyvą, nes jeigu mes paimsim 40-uosius, 50-uosius, net 60-uosius, 70-uosius net metus, tai alternatyva buvo tokia, ar dirbt su kaukė, ar dirbt be kaukės. Nu, aišku, dar buvo izoliuojančios dujokaukės, bet tai yra šiek tiek iš kitos operos dalykas jau. Sunku taip įsivaizduot, kad ten medseselė vaikšto tą su visą tą biologinės apsaugos, sakykime, ta visa, visų kostiumų, visa įranga. Tai vat, susidomėjimas atsirado, kai atsirado respiratoriai, atsirado naujos medžiagos, kurios iš tikrųjų gali sulaikyti gerokai efektyviau, negu, sakykime, nu ir tą patį marlę, aš jau net ne apie marlę dar yra, medžiagų rimtesnių, ten trys sluoksnės yra medžiagos. Bet jau atsirado tokios. Taigi, 2017 metais, aš ištraukiau naujausią galbūt tyrimą, čia labai specifinis yra tyrimas, labai specifinis, jis iš tikrųjų buvo atliktas atsakyti į klausimą, ar medicininių respiratorių specialių naudojimas apsaugo medicinos personalą nuo užsikrėtimo. Ir pirmiausiai buvo atsižvelgiama į užsikrėtimą gripu. Tai yra tyrimas atliktas naujo pietų Velso, tai čia yra Australijos universiteto. Atliktas yra būtent pagal visas ir paskelbtas ir autoritetingom šaltinį ir atliktas be abejo pagal visas metodikas. Tai yra nepriekaištingai su kontrolinė grupė. Tai yra su viena grupė, kuri naudojo pastoviai, kita grupė, kuri retsykiais naudojo, trečia grupė naudojo ten tas marlės ir visa kita. Medicinis, atsiprašau, kaukės, dovanokit. Nu ir viena grupė, kurie ten pagal apklausas pasakė, kad jie beveik niekada nesinaudojo. Tai vat, buvo atliktas tyrimas išsamus. Ir paaiškėjo, kad aišku, respiratoriai buvo paimti iš kompanijos 3M, be abejo. Tarp kitko, pačiam net tyrimai yra nurodyti modeliai, jeigu, sakykime, pasižiūrėsit, kam labai jau, sakykime, jau neramu dėl savo ar artimųjų sveikatos ir norite įsigyti priemonę, kuri garantuotai 95% ten tų dalelių sulaiko, tai galit pažiūrėti tyrimą, ten bus modeliai nurodyti. Be abejo, respiratoriai suveikia, suveikė kom puikiausiai, nes jie iš tikrųjų tam ir buvo kurti. O palyginamojoje grupėje su kaukėmis be abejo mokslininkai parašė labai korektiškai. Parašė, kad negalėjo nustatyti, poveikis toks mažas, kad negalėjo nustatyti efektyvumo tyrimo rėmose. Taigi, aišku, yra skeptikų, kurie iš karto teiks, kad koronavirusas yra visai kas kita ir gripo rizikos tyrimas, nu, galbūt nekorektiškas. Tuomet tada keliaukim prie gryniausios mechanikos, o mechanika tai yra ar virusas, dabar užduotis sudėtingesnė, ar virusas kosint koronavirusu sergančiam pacientui gali prasiskverbti pro kaukę.
Va, tai yra sudėtingesnė. Ir šita, su šita užduotim susidorojo korejiečiai. Balandžio 6 dieną buvo paskelbta tyrimo ataskaita. Vat, paskelbta be abejo ne estų farmacininkų spaudos leidinyje, o paskelbta autoritetingam vėlgi spaudos leidinyje ir paaiškėjo, kad kosijant vis dėl to išoriniai medicinės kaukės pusė, medicinės kaukės, aš vėlgi kalbu apie medicinės kaukės pirmiausiai, o ne apie šalikėlius ir nusinaitės. Koronavirusas yra aptinkamas. Be abejo, nu, kaip priemonė apsaugos, nėra visiškai neefektyvi, tačiau tikrai nepanacėja. Aišku, vėlgi prisikabins kas nors, kodėl buvo 4 pacientai tyrimai. Nu, gerbėmėjai, pacientai šiuo atveju buvo ne kas kita, nu, kaip inhaliatoriai, tarkim, ar nežinau, minzurėlės tyrimų, ar dar koks nors laboratorinis indas. Jų buvo tikslas kosėt į skirtingas kaukės skirtingomis sąlygomis. Tai vat, galėjo iš principo net vienas kosėt savo virusą ten perdavinėt, nu, bet gal per sunku būtų buvę. Tai vat, 4 kosėjų. Taigi, vėlgi, išvados atsargios. Mokslininkai nurodo, kad vis dėl to medicininė kaukė nėra kažkoks tai stebuklingas būdas. Tai va, jeigu tarp kitko dar vienas dalykas, vat, aš tarp menties stoka nesiskundžiu ir prisimenu rekomendacijas, vėlgi užkrečiamųjų lygų yra iš centro to paties būdavo, sveikatos biurų rekomendacijos tokios buvo, kad jeigu esat sveikas, nu nenešiokit jūs pastoviai tos kaukės, ar tos net ar marlinės. Kodėl? O dabar, tarkim, galbūt atsiras tokių, kurie taip širai nešiojo kaukį ir dabar pas jūs ten sloga, kosulys, dar kažkas atsirado, netikėti, nu tai, peršalimo simptomai. Tai viskas yra natūralu. Kaukė sudrėksta, šiluma, drėgmė, nėra tiesioginių saulės spindulių, nėra oro normalios ventiliacijos ir toje kaukėje labai sėkmingai pradeda veistis visokiausia dovanokit zarazą, kurią jūs paskui įkvėpėt labai sėkmingai. Neveltui yra rekomendacijose, vėlgi nuolatos buvo rašoma, kad medicinos kaukė, ta vienkartinė, gali būti naudojama 2-3 valandas, nu iki 4, ir naudojama tik vieną kartą. Tiesa, pas mus ir tai jau pasikeitė. Nu ką padarysi, kai konjunktūra keičiasi, kartas ir išvados gimsta naujos. Aš jau šiandien, kai paruošiau šitą medžiagą, radau visiškai nuostabų teiginį, tai yra užkrečiamųjų lygų ir AIDS centro specialistės. Aš kažkaip šiandien labai linksniuoju, bet dar nieko, prieisim dar prie to. Tokia Galina, dabar skaitau, nes aš pirmą kartą pavardį išgirdau, Galina Zagrebnevienė. Va, gal teisingai perskaičiau. Aš paskui pradėjau domėtis, kas čia per specialistės, nes pirmą kartą išgirdau, tai vat, nu, vat šiandien vat, nudžiugino tuo, kad rekomendacijos 2-3 valandas nešiot, tai yra tik gydytojams žmonėm, tai žinai, eilijam kaip ir galima nesilaikyti. Kas keičiasi mechanikui? Gydytojui ir eilijam žmogui. Galit pasakyti? Ar gydytojo koronavirusas yra, nežinau, gausesnis ten išsiskiria, stambesnis, mažesnis, o žmogui kitoks? Kas keičiasi mechanikui? Jeigu 2-3 valandus, tai 2-3 valandus. Kas be nešiotų? Jeigu daugiau, tai daugiau. Maža to, pasirodo, kad vienkartinės kaukės galima net sterilizuoti. Nors vat visai neseniai prieš tai buvo irgi rašoma, kad to daryti negalima. Atap kitko tą patį ponę Galiną Zagrebnevienę pasirodo sausio mėnesį, vat štai ką teigia. Beje, jeigu mes jau priėjom prie to AIDS centro, nes iš tikrųjų man buvo labai keista, kaip čia ponas Saulius Čeplinskas, profesorius, tikrai, tikrai labai gerbtinas, gerbiamas žmogus, ilgai, kuris ilgai pakankamai buvo tokio šviesulys buvo, sveiko proto, sakykime, galbūt, sakykime, šaltinis, nepalyginti su kitų profesorių, kur aš vardu neminėsiu, tiesiog dėda vanga ir tiek. Tai va, ir jis nei iš jo, nei iš to pakeičia poziciją. Aš nieko nenoriu teikti. Bet mano patirtis gyvenimiška ir bendravimo su būsi, sakykime, vadovais įvairiausių įstaigų leidžia man numanyti, kad matyt vis dėlto profesoriui išaiškino, kad koks jisai nusipelnęs bebūtų,
visą laiką jo vietą gali atsisėst tiesiog, kaip dabar pas mus mėgsta sakyt, efektyvus vadybininkas. Dabar pas mus bet kokia įstaiga gali vadovaut efektyvus vadybininkas ir tiek. Tai va, anksčiau dar čia vadindavo komjaunimo kadrai. Arba partinis aktyvas. Tai va. Dabar pas mus tai efektyvus vadybininkai, kurie gali vadovaut, pavyzdžiui, net ir ministerijai gali vadovaut, ir departamentui, neturėdami specializuotų žinių. Nu, matyt, išaiškinu, čia mano prielaida, aš nieko neteigiu. Tai jeigu tų kaukių nereikėjo, tai kokio dovanokit velnio tos kaukės dabar pasidarė tokios mirtinai svarbios, nes juolab, kad toliai gražu ne visur jos yra naudojamas, juolab, kad, sakykime, nieks nereikalauja vaikščiot gatvėje su jumis, net Latvijų kaimynį, tarkim. A ne? Nu, mano supratimu, tai dabar sakralinis veiksmas, toksai, nu, nežinau, dresūros toksai elementas. Palankumo elementas, nu, kad valdžia nori, kad jiems parodytų palankumą, koks sprendimas kvailas bebūtų. Tai vat, nu, labai panašiai buvo, kaip nežinau, pionieriau kaklaraščiai, ten komjaunimo ženklelis, ten dabar sausio 13-ąją, ten neužmirštuolės kažkokas, ten konservatorių, toksai, vat, sakykime, simbolis. Tai čia vat, šitos kaukės, matyt, su tom kaukėm ruošiasi valstiečiai žengti rinkimus kaip su kokiais plakatais, nes vat, pastoviai žmonės mato, vat, rūpestėlį valdžios savimi. Čia toksai kaip reklama, žiūrėkit, kaip mes dirbam. Nu, ir dabar tiesa, višnaitė ant torto. Jeigu yra prekė, yra pirkėjas, yra pinigai, už kurios nelabai reikia atsiskaityti, visą laiką kyla noras ką nors nusipirkti ir ko brangiau. Aš girdėjau apie tai, kad dabar kiekviena organizacija labai sėkmingai puolė pirkti kaukes. Nu ir be abejo, kur vieši pirkimai, ten reikia kreiptis į žinovus, o žinovė pas mus yra Evelina Geležiūnienė, kurie jau surinkus yra krūva visokiausių viešųjų pirkimų dokumentų ir aš, aišku, jos paprašiau, Evelina, gal ką nors aruoduose turi apie kaukės. Daug turi, tai vat, ką jūs matot, tai jau yra nu, vienas iš paskutinių pirkimų. Kaip jums atrodo, a ne per brangiai žemės tarnyba kaukės vienkartinės nusipirko. O čia tik viena organizacija, kuri išleido 18 tūkstančių kaukių. Tai ne policija, tai ne kariuomenė, tai ne medicinos įstaiga, čia kukli organizacija. O kiek jų yra tokių? Taigi, brangus draugai, iki kito karto, ačiū, kad žiūrėjot. Dalinkitės. Tikrai, žmonės mėly, dalinkitės, nes kitaip daug žmonių tiesiog mūsų nepamato, kurie galbūt būtų laimingi pamatyti. Taigi, iki kito karto, iki.